Jau? Gerai, sveiki, nu pagaliau. Ilgai laukiam ir sulaukiam. Basket News podcastas, tiesioginis eteris, mes išeinam su pergale. Kiek reikėjo laukti gerų dienų Europos krepšinio čempionate, tai turbūt nesunku suskaičiuot, kada čia prasidėjo viskas. Rugsėjo pirmą. Jo, 5 dienas, 6 dienas laukiam, kol galiausiai galim kažką gero pasakyti. Tai Tomas Pačėsas svečiuose, pagaliau mes turim 2 geras rungtynes, vienas žaidė mes, kitas žaidė prancūzai, bet abu mačai mums labai sėkmingi, tai sveikinimai visiems Lietuvos krepšinio gerbėjams. Prancūzijos rinktinė padovanojo fantastišką dovaną, nes galima tik įsivaizduoti, su kokiom nuotaikom mes būtume žaist su vengrais, jeigu prancūzai būtų praknisę bosniams, bet jie laimi, tada mes, aišku, susidorojam su savo pagrindinė užduotim šiandieną, tai yra tai, ką mes galim kontroliuoti, nugalim Vengrijos rinktinę ir šiandien turim galimybę pagaliau kalbėti ir apie tai, kad kažkas gero mūsų fronte ir apie tai, kad kažkas dar gero bus. Tai sveikas, Tomai, ačiū labai, kad atvažiavot. Labą vakarą. Ir, nu ką, apie šitas rungtynės turbūt labai daug ką neprišnekėsim, bet daugiausiai galim pasikoncentruoti į apskritai visą Europos čempionato situaciją. Tai kokį įspūdį Tomai pačiam per visą šitą 6 dienų laikotarpį paliko ir palieka Lietuvos rinktinė? Nu, įspūdis dvejopas, iš tikrųjų šitų rungtynių nesureikšminant, nors jos labai svarbios, bet aišku, potencialo ir stiprumo prasme, nu, mes buvom ryškus favoritų ir turėjom paprasčiausiai paimti tą tašką ir žinant, kad Hanga nežaidžia ten pusę komandos ir vengrai be pergalių, nu, neturėjom galimybę pralošti, taip kalbant individualus meistriškumas kiekvienoje pozicijoje, dominavimas, tai žodžiu, ten sunku dabar kažką pasakyti, aišku, bet vis tiek žiūri ir lygini komandą su realiai potencialiais konkurentais dėl kažkokių tai, nu, titulų, medalių ir panašiai. Tai tos komandos, su kuriomis žaidėme pirmas 3 dienas, tai jos yra realios favoritės viso čempionato, manau. Mums gal tas, aišku, kalendorius šiek tiek susiklostė nesėkmingai ir Visų pirma, slovėnai, prancūzai, po to vokiečiai ir visur tas per plauką, visur detalės, visur maži kažkokie niuansai nusprendė, kad galėjom ir tenai, galėjom, bent jau, manau, vienas turėjom laimėti, tai minimum ir būtų, gal nebūtų to streso ir nebūtų tokios panikos, nes dabar buvo labai ir visos nuotaikos ir visa emocija tokia, kad nu, buvo liūdesys apėmęs po 3 dienų ir šiai dienai jau buvom net ne savo likimo kalviai ir iš tikrųjų prancūzai žaisdami ir šiandien tokias, nu, gan prastas rungtynės su bosniais, tai atrodė tokias rungtynės, kad vieni nenori laimėti, o kiti negali laimėti, nu, tai taip ir taip. Toks minkimas, toks plastelino gavosi, kad iki pačio galo ten toks, nu, neaiškumas buvo. Bet išeinant, ką jūs klausėt, kad apie visą čempionatą, tai jis yra tikrai gan įdomus, yra daug labai ryškių individualybių, stiprių individualiai žaidėjų, tiek visose grupėse, tiek, sakau, jau ten nenoriu minėti mūsų grupės, kur ir mes turim, manau, kad galų gale turim labai stiprią, konkurencingą rinktinę žaidėjų sudėtyje. Manau, kad kiekvienoje pozicijoje mes esam vieni iš geriausių, labai ilgą sudėtį turim. Ir aišku, kalbant apie kitus pogrupius, tai ir serbai surinkė labai gerą sudėtį. Ta pati, aišku, stebina Ukrainą, visus stebina šiai dienai. Ne, manęs nestebina, aš sakiau, kad Ukraina bus ta komanda. Truputį arčiau, Tomai, mikrofono, gerai, man vis mojuoja lekas, sako, kad mes čia per toli. Graikai, manau, labai turi rimtą sudėtį, kroatai labai turi gerą sudėtį. Tai žodžiu, tų rinktinių gerų, stiprių, individualiai ir komandiškai yra labai daug ir bus labai įdomu, kaip toliau susiklostys. Gera mintis, įdomi mintis, kad, sakot, vieni nenorėjo, kiti negalėjo, sakot apie prancūzus ir bosnius. Nesusidarė man toks įspūdis, kad prancūzai šiandien nenorėtų laimėti šitų rungtinių. Buvo daug diskusijų apie tai ir prancūzijos rinktinė dės visas pastangas, nes jiems tarsi ketvirta vieta, žiūrint į toliau
tolimesnius potencialius varžovus aštuntfinalį ir ketvirtfinalį atrodo visai logiškai ir visai norima paimti, bet kai žiūri, kaip jie šiandien draskės, bent jau pirmoji daly, ketvirtam kelinį, atrodė labai garbinga komanda, kuri neskaičiuoja, nežiūri, nesirenka varžovų, pačiam nepaliko tokio įspūdžio. Ne, man nepaliko, nes... Rimtai, atrodė, kad jie nededa visų jėgų, jo? Tas gal kūno kalba, tokia buvo, tokia, gal tokia, nežinau, man bent tai pasirodė, kad vizualiai tokia, nu, apgaulė vizuali, kad jie atsitstengėsi, bet jiem nesiseka ir tas Furnie ten pramesti tie laisvi metimai, tiek klaidų lygioje vietoje, ten kamuolys atrodo rankose išsprūsta, jisai toks, manau, kad paprasčiausiai gal nemanau, kad tai buvo tiksliniai veiksmai, bet elementaru, kad buvo koncentracijos gal trūkumas ir toks ten pilnos motivacijos toka, tai aš taip pavadinu, kad nu, jie gal, sakau, kaip ir įvardinau, aš laikausi tos nuomonės, gal kiti susidarė kitą nuomonę, tai kiekvienas turi savo nuomonę. Šiaip super žavingas kol kas vaizdelis šiandien, nes viskas, kas turėjo atsitikti geriausio, mums šiandien jau atsitiko, yra trys punktai, kurie turi dabar jau du, liko vienas tik tai, kurie turėjo nutikti Lietuvos rinktinėje, tai pirmas prancūzų pergalė prieš bosnius, antras mūsų pergalė prieš vengrus, trečias yra mūsų pergalė prieš bosnius, tai yra rungtynės rytoj. Dabar dar yra tokia matematika, kad Slovenija turi šiandien nugalėti vokiečius ir tada mums užtenka paprastos pergalės prieš bosnijos komandą. Jeigu Slovenija pralaimi vokiečiams, tada jau mums reikalinga pergalė prieš bosnius bent 6 taškų skirtumų, kad mes tikrai būtume užsitikrinę vietą kitame Europos čempionato etape. Kalbant apie tai, kas vyko šitoje grupėje ir vis dar vyksta, šiaip turbūt sunku ir prisiminti Europos krepšinio čempionatą, kuriame būtų toks sudėtingas tvarkaraštis, ne tik Europos, bet apskritai bet kokį čempionatą, kur Lietuva dalyvautų, kad tau tektų žaisti su iš esmės trimis, dabar kai mes žiūrim, kaip atrodo vokiečiai, tai turbūt galima sakyti trimis Europos čempionato favoritais. Slovenija, Prancūzija ir Vokietija. Kraugeriškas tvarkaraštis. Trys pralaimėjimai iš eilės, Lietuvos krepšininkams tai aiškiai dėjo per galvą, man pačiam teko nemažai kalbėti su rinktinės žaidėjais, aš jaučiau iš jų irgi didžiulę įtampą prieš šiandien dieną, kad nebe viskas yra mūsų rankose, pats Toma irgi garantuotai kaip LKF, vienas iš atstovų nemažai bendravo su rinktinės atstovais, ne, kokia buvo realiai įtampa psichologinis krūvis prieš šiandien dieną? Nu, tai visų pirma buvo rungtynės prieš, nes jos viską sprendė jos. Jo. Visų pirma, pirmas žingsnis, po to antras, nu, tai kaip pirmas laiptelis, paskui lipė pats jau ant antro laiptelio, bet pirmą laiptelį turėjo užlipti prancūzai, tai jie tą padarė ir aišku, džiaugiamės ir... Bet nu, tai kelias buvo šiandien ryte turbūt tragiškas, iš esmės. Ne, nu, tai kai sėdi ir nežinai, vat, pavyzdžiui, būtų priėmęs treneris prancūzų sprendimą, kaip priėmė į Tudis neleisti žaisti paskutinės rungtynės su Didžiąja Britanija Antetokounmpo, taip, graikam. Ir Furnie nebūtų žaidęs ir kaip būtų viskas atrodė, nežinom, nu gal jis būtų žiūrėjęs į ateitį, ar būtų patausuojęs į buselę ar panašiai. Ir sunku pasakyti tada, tai kaip būtų, bet išėjo, nu, kabinosi, padarė, manau, kad antro kelnio antrą pusę apsprendė visą rungtynių baigtį, kaip prancūzai išėjo ten ir užpirmavo 12 taškų, 10-12 taškų, susikrovė tą pranašumą, plus tikrai atletiška komanda, kuri neleido įsisiauti nei mūsai, nei žaidėjui naturalizuotam ir tas nulėmė visą tą rungtynių baigtį, nes aišku, kaip bebūtų, tai Bosnių 3 yra vedantys žaidėjai centras, kraštas ir žaidėjas ir mūsų tas ta pati užduotis laukia, lygiai ta pati užduotis, kaip mes rotuosim, kaip mes varginsim, kaip mes galų gale ribosim jų žaidimą. Bosniai turi ir Miralemą Halilovičią, mes kaip tik pat prieš transliaciją dar kalbėjom, 23 maždaug metai buvo jam, kai jis lošė dar Alytaus Dzūkijoje, dabar jam yra 31, šiaip sunku net ir patikėti, kad aš pats dar komentavau ne vienerės rungtynės, kuris lošė Dzūkijoje, tai buvo labai vidutinis krepšininkas, net LKL, tai buvo 6 taškų maždaug vidurkio žaidėjas, dabar jis Bosnijos komandai, Bosnijos, su kuria mes rytoj žaisim svarbiausias čempionato rungtynės ir vėl, kaip 2013 buvo,
Jis dabar yra pakankamai svarbus, gal ketvirtas, penktas žaidėjas. Kaip, pavyzdžiui, pats aiškina tokį boom fokusą jo karjeroj? Nu tai, žinot, pagirti Alytaus Dzūkiją tik reikia, kad gerą komplektaciją ir gerą skautingą daro. Čia buvo prieš 8 metus, nu tai tas pat Žemaitis po 2 metų pateko į rinktinę. Prieš 2 metus žaidė Alytuje. Taip kad, nu, bet aišku, rimtai žiūrint, aišku, smagu, kad teko susidurti, teko kad praeina ir Lietuvos kažkokį tai etapą. Jo, bet dabar žiūrite, jie aikštelėje tikisi, kad čia tas pats žmogus, kuris žaidė Dzūkijoje 2014. Jis buvo atletiškas ir dabar atletiškumas yra vienas iš jo privalumų, gerai bėga, gerai šoka ir tas atletiškumas kūną užsiauginęs, patirtį gavęs ir ta visa kelia praėjęs, dabar gal tikrai atrodo solidų žaidėjas. Aišku, mes negalėjom pasakyti, kas bus, kai jam buvo 23 metai ir kaip jisai subręs, kaip išsivystys jo karjerą, kokiam etapė jis užaugs pilnai ir transformuosis į tą rinktinę žaidėją, bet nu, džiugu matyti, kad žmonės auga ir belieka tik palinkėti jiems sėkmės. Jeigu džiugu, tai išgeriam švyturio nealkoholinio. Žinau, Tomai, kad alkoholio nevartojat, kas šiek mane nustebino. Aš galvau, kad visi treneriai nors kiek mars išgeria. Va, bet Tomas negeria. Nors žaidėjai su alkotesteriais kažkada vis tiek... Tikrinu. Tai viskas dar prieš akis, grįšim į trenerio darbą ir pradėsim, nu tai ką, jau jai visi geria. Šiaip jūs galėtumėt per Basket News'ą su alkotesteriu prasėti, iš tikrųjų. Tai, kad jūsų nėra ką praeiti, bet jums kvapą užtenka, aš nežinau, supratau, labai gerai. Policija gali praktiškai važiuoti, viskas, aišku. Tai mes žinokit, mes su Forest Taxi važinėjom, čia galim tokiu būdu pereiti prie dar vieno mūsų partnerio, kuris pristato podcastą Forest Taxi. Jonas Miklovas mane privertė atsisiųsti Forest Taxi programėlį į telefoną prieš rungtynes. Ir ką aš jums galiu pasakyti, patikrinau, kiek kainuoja mano kelionė iki namų dabar, tai turiu nudžiuginti visus, siūskit Forest Taxi ir važiuosit papigiai absoliučiai, nes su Boltu man kainuoja dabar, matau, 9,10 €, su Forest Taxi šiuo metu 5,90 €. Arba net, Tomas Pačiasas mane pabeš. Net prieš tų kainų? Jo. Nežinau. 5,9 €. Dabar esmė tokia, kad Forest Taxi turi 40% nuolaidą visoms kelionėms, tiek Kaune, tiek Vilniuje. Komfortiški taksai, estiškas kapitalas, įsikvieti, programyti, bum, sėdi, važiuoji, realiai, nu, per Eurobasket, aš manau, kad Lietuvoje tai labai aktualus dalykas, teisingai. Nu, Alitui nėra tik tai. Nu, jo. Žiūrint, koks kapitalas jo. Estija. Kaune labai svarbu šitą. Jo. Tai ačiū Forasui, kad jie su mumis. Ja. Siūskite sepsus, važiuokit papigiai. 40% taksams. Apie Lietuvos rinktį šiandien buvo proga pažaisti daug žaidėjams, kurie iki šiol žaisdavo mažai. Šanso sulaukė ir Kristupas Žemaitis, žaidė 16 minučių. Eigirdas Žukauskas 11 beveik minučių ant parketo. Pavyzdžiui, mūsų lyderiai Domantas Sabonis 25, Jonas Valančiūnas 17 minučių, kitaip sakant, tai nebuvo tas mačas, kur mes pavargtume, tai jau yra gerai, tuo labiau, kad čempionatas yra intensyvus ir rytoj laukia mačas su Bosnijos komanda. Daug diskusijų prieš šitą čempionatą sulaukė Lietuvos rinktinės pasiruošimas ir man irgi įdomi to man paties nuomonė, nes nevinioja į vatą dažniausiai šitais klausimais. Kaip treneris, kaip profas tavo akimis, ar nėra per paprasta žaisti su tokiais varžovais, kokiamis mes žaidėm, prieš čempionatą, kuriame jau pirmi varžovai yra Slovenija, Prancūzija ir Vokietija? Ar tai nėra viena iš priežasčių, kodėl mes gavom taip stipriai per snukį čempionato pradžioje? Aš jau sakęs ir ne vieną kartą, man atrodo, ir vadovybė, ir praeitos federacijos, ir viešai, kad mes pasidarom rungtynės. Aš suprantu, kad po etapo fizinio rinktiniai, po pasiruošimo reikia įeiti į tą žaidybinę formą su gera psichologinė būsena, todėl mes pasirenkam nominaliai silpnesnius varžovus, kad galėtume auginti savo psichologinę formą ir ne tik tai krepšinio prasme, ta krepšinio forma, žaidybinė forma, bet ir psichologinė. O ne, ateina per laimėjimus. Todėl mes siekiant ant pirmus kelias rungtynės, kad būtų silpnesni varžovai. Tai yra pateisinama iš vienos pusės, bet mes sužaidžiam 7, 8, kartais 9 rungtynės. Ir didžiąją daugumą rungtynių sužaidžiam namuose.
aš suprantu komercinę prasme, kad mums reikia, kad mes norim promotioną krepšinio daryti, surinkti lėšas ir į federaciją ir panašiai, ir panašiai. Daug dedamųjų, kodėl mes taip darom. Bet aišku, daug dedamųjų, kodėl galėtų dar būti geresnis ten ar žiūrovų skaičius, ar susidomėjimas, jei būtų stipresni varžovai. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, kas yra mano nuomonė taisytina, mes vis laik pasistatė savo tris teisėjus, dar jam dar duodam per kuprą, kad jie ten nesužvilpė, išsireikalaujam tą pergalę, kokia nebebūtų, su kuo bežaistumėm. O atvažiavę į čempionatą gaunam visai kitą vaizdą. Ne? Nu, net ir kokybinė prasme matom, kokie yra nuostoliai teisėjų sudėtyse, kai Eurolyga nekontaktuoja su FIBA ir tie teisėjai negali paprasčiausiai nominaliai geriausiai teisėjauti. Tai gaunam tokio jovolo chaoso ir visos komandos tą pat turi, nes kitos komandos irgi daug pretenzijų turi ir teisėjam, ir sekretoriatui. Nu, viską gaunam tą patį, mes ką ir kiti, bet kokybės prasme, pažiūrėkite, čempionatas vyksta, nu, toks su kartais tos rungtynės su regbio elementais, toks atrodo, nu, grubus, stiprus fizinis žaidimas, ko mes nebūdom pasiruošę, nes patys einam kitu keliu. Ir pastoviai atvažiuojam ir pasimaunam ant tos pačios klaidos, nes žaidėjai būna gerai, kad adaptuojasi, jeigu greitai adaptuojasi, turim priprasti. Nes... O tai ką jūs siūlytume, daugiau užsienį lošti? Ne tik užsienį, aš manau, kad reiktų miksuoti, bet reiktų, aišku, antrą tą po pirmų keturių rungtynių reiktų vis tiek stipresnių varžovų pasimatuoti tas, kur mes silpnesnės esam, ką taisyti, ką, nes aišku... Bet tai vis tiek kalbat su OKF atstovas, ne kodėl, pavyzdžiui, negaunam graikų palošt prieš čempionatą serbų, kurie net nėra mūsų grupėje, ne, kad ir tokių rimtesnių, ne suomio, o italų, ne sto kroatų, tarkim, kur jau būtų lygis, kodėl mes jų negavom, ar mes jų nenorėjom? Nu, nežinau, rinkimai įvyko ten praeitų metų rugsėjo mėnesį ir rugsėjo gale, nu, tai kol viskas ten gal tas kalendorius buvo šiek tiek apdėliotas ir panašiai, tai ten, nu, sunku pasakyti dabar, kodėl taip įvyko, bet manau, kad tai yra tokia, nu, testinumas to federacijos, to darbo jau ne pirmą kadenciją, kad mes einam tuo pačiu lengviausiu keliu ir iš tikrųjų, va, taip gaunasi, kad mes ateinam į tą pačią vietą, kad sakau, pirmos rungtynės mes padarėm, nu, manau, kad visą čempionatą darom gan daug klaidų, gan daug klystam, ne tik tai kontakte, bet ir elementariose situacijose, bet ypač ten, kur kontakto yra labai daug, mums pirmos rungtynės daug kainavo taškų ir tai vat, atsiliepė konkrečiam rezultatui. Tai manau, kad galima šitus dalykus pataisyti, jie nėra kritiniai, bet manau, kad mes, nu, pasimatavę, aišku, kiekvienas treneris ir kiekviena komanda neatskleidžia savo visų planų ir viso taktinio arsenalo draugiškose rungtynėse, bet individualiam meistriškume tu matai, tu pajauti, tai manau, kad verta žaisti su geriausiais, kad būti geriausiais. Tai iš praktikos žiūrint, pavyzdžiui, jeigu mes būtume prieš šiampą pažaidę ir su graikais, tarkim, arba serbais, arba ir abiem, nebūtų 0-3? Sunku pasakyti. Ar tai negalėjo būti tą smulkmeną, kur va tose dramatiškose kovose, kur visur gale pralošėm ir slovėnam, ir prancūzam, ir vokiečiam, va ta mažytė smulkmena, kuri galėjo bent vieną tą pergalę padovanoti? Aš manau, ten, nu, kiekvienoje iš tų pralaimėtų rungtynių lėmė viena detalė. Svarba vieno kamuolio buvo kritinė ir iš tikrųjų viena klaida, vienas negrįžimas, vienas neatkovotas kamuolys, ji nulėmė, nes manau, kad tas lėmė, aišku, ten. Kai kurios rungtynės eitumėm į kiekvieną atskiras rungtynį, į kiekvienas atskiras rungtynės, vat, pavyzdžiui, kai su slovėnais pirmas, nu, manau, kad gyvenimo rungtynė žaidė Kuzminskas tikrai labai gerai įėjo, traukė ir ketvirtoje pozicijoje išplėtė. Aišku, matom, kad galėjom anksčiau gal Čančarą atakuoti, Sabonis galėjo į paustą labiau stumt, su Dončičium galėjom eiti daugiau per apačią arba pasikeičiant laikyti atstumą, kad jis mestų tritaškį, nes pirmą ataką įmetė 3-0, pradėjom su Dončičiaus tritaškį, paskui 7 prametė. Bet labiausiai mus baudė prasiveržimais ir baudė labiausiai asistais. Tai šitą galėjom riboti, laikydami atstumą ir leisdami jam daugiau mesti per rankas ir tą galėjom sukontroliuoti. Yra dalykai, kuriuos galim kontroliuoti ir tą, manau, galėjom daryti ir aišku, ir grįžtant į su vokiečiais, nu, su Wagneriu,
su Vagneriu nepasikeis, net, vat, sakau, tarp kitko labai norėčiau pagirti Rytį Vyšniauską, kuris giliai analizuoja ir labai gerai komentuoja, mano nuomonė, vienas iš labai profesionalių, kompetitingų komentatorių, ir sakau, su Vagneriu elementariau slait, nesugebėdama pasikeis, gal tris kartus iš eilės įmetė iš pokrepšio prie elementaraus pasikeitimo, drausmės nebuvimas, susikalbėjimo nebuvimas, kur nu, tokie dalykai šiam lygmenį neturėtų būti, plus Vagnerio užtvaros žaidimas 2-2 su mūsų su centru, kur mūsų centras per giliai stovi ir neišeinam ir net nesikeičiam, bet ir sakau, Vagneris po vieno driblingo laisvas metą užkliūnam už užtvarų. Tai va tie dalykai, kuriuos galima pataisyti, kurių neturėtų būti, manau, įtakojo, kad mes va turėjom tokį rezultatą ir aišku, dabar belieka tik pasidžiaugti, nu, kad mes galim toliau kovoti ir viskas yra mūsų rankos ir mes turim tą padaryti, nes nominaliai yra daug silpnesnės rinktinės ir aišku, vokiečiai šiai dienai, manau, vieni stipriausi yra, nes ir su Taisu, ir su Voitmanu, ir prieki turi tikrai nebloga, ten gal trūksta vieno rotacijoje didelio žmogaus, bet sakau, tas pats Vagneris modulo ir super padaręs pažangą ir žaidžia super Eurolygo ir nekalbant apie Šrioderį, ir Šrioderis aišku, daugiau atakuojančio gynėjo stiliaus negu kūrenčio, bet labai stipri komanda ir disciplinuota ir šiaip galvoju, kad apskritai mes vokiečius net truputį pamiršom prieš šitą čempionatą nuolat kalbėdami graikai, serbai, prancūzai, lietuviai, slovėnai, tas penketukas neva, ar vokiečiai ten kažkur neva šalia, bet jie rodo, kaip jie gali žaisti namuose. Maudolo primena, kad jisai ne tik tai Eurolygoje, bet ir šitame Europos čempionate gali būti toks pat geras, efektyvus ir savim pasitikintis. Mes matom jo driplingėlį, lemiamais rungtynių momentais prieš prancūzus greitam polime, kai jis atiduoda pasą komandos. Labai gerai ginasi, nieks neatkreipė. Labai gerai ginasi. Ir plius vokiečiai žaisti namuose iki pat galo. Jie Kiolne pradėjo, jie Berlyne tęs, tai yra jiems didelis faktorius. Užsivedinėja, nes žiūrovų palaikymas irgi lošia tokiuose dalykuose, ant emocijų galų gale, ne? Aš vokiečius palyginčiau su mūsų komanda, nes vokiečių komanda nesibazuoja ant vieno žmogaus, kaip mes dažnai atsiektuojam slovėnus, kad ten vienas žmogus laiko viską savo rankose, daro ką nori, ir tai yra blogai mano nuomonė, aš nenorėčiau priklausyti nuo vieno žmogaus, nes jei ne jo diena, tai visos komandos likimas kaip ir aiškus tą dieną, nes jis nesugeba persigrupuoti ir sakau, tos rungtynės net su mum. Nežinau, norėčiau pažiūrėti viso čempionato metimų, tritaškių metimų Dončičiaus procentą, kai galim užmesti akį, tai nes su Lietuva buvo 8-1, bet jei tokį patį laiko ir toliau taip žaidžia, nu tai sakau, nu treneriui bėda, nes tu priklausai nuo vieno žmogaus, o vokiečiai turi labai išbalansuotą, gerai subalansuotą sudėtį, ne išbalansuotą, subalansuotą sudėtį, tiek priekis, tiek sakau, nu Vagneris 21 metų jaunas, bet jis taip jau žaidžia ir NBA žaidžia. Tarp kitko, Dončičiaus trajekai čempionate 4-22. 18%. Na, tai va, tai žinot. Prieš Bosnius 0-8, prieš Vengrus 3-6, prieš Lietuvius 1-8. Jo, siaubas šiaip ir sakau, ir toliau metą, ir ta psichologija, kad nu, NBA psichologija mesiu, nes mano charakteris man liepia mes dar ką, man leidžia, man galima viskas, tai veda komandą į užprogramuotą nesėkmę, bet gal pasitaisys, nu, gal ateis tas jutimas, gal kaip sakant, pramuš nori, nu, žinot, bet manau, kad tos komandos, vat, kaip Lietuva, ta pati Ukraina, tai patys graikai turi gerai subalansuotą, labai ypatingai gerą susluku ir kelatės, labai gerą liniją turi gynėjų, taip pat priekis, kai žaidžia su Antetokounmpo penktoje pozicijoje, jie tampa, nu, absoliučiai universali komanda, nes išeina į ketvirtą tas pats ten Agravanis, ar Papa Petru, ar trečioje pozicijoje Papa Nikolao, tai visi apie 2 metrus, visi keičiasi, visi fiziški,
Tai, nu, labai įdomi komanda ir tai, jinai nėra vieno žmogaus komanda. Nors dominuojantis ne tik NBA lygoje, bet ir čia yra akivaizdu, kad Antetokounmpo. Šiandien Janis Antetokounmpo prieš Ukrainą surinko 41 tašką, atkovojo 9 kamuolius ir surinko 43 naudingumo balus. Ukraina patyrė pirmą pralaimėjimą čempionate graikam, 79-99, bet... Antetokumpo šou, 18 baudų metimų mesta, 15 pataikyta, 16 dvitaškių mesta, 13 pataikyta, absoliučiai nesustabdomas ant FIBA parketo. Nu, tai jis ir ten nėra net, nu, sustabdomas. Tai čia aš pabrėžiau FIBA parketo. Jo, bet pripažinkim, kad tai yra unikalus fizinių davinių prasme žmogus, fizinių davinių ir rankų ilgis ir kūnas ir tas matymas aikštės ir su driblingu gali žaisti. Nu, unikalus žmogus ir manau, kad dar ateity turi galimybę pagerinti savo metimą iš toli, ką jis, iš vidutinės distancijos, ką jis daro, dirba, stengiasi, tai manau, jis dar turi galimybę paaugti, bet fizinė prasme tai yra unikumas, O visos kitos komandos, tai pažiūrėkim, kaip kokie serbai sudėti turi, kokie kroatai sudėti turi ir pamatysim, kad čempionatas tikrai kuo norėtųsi matyti mūsų rinktinę, man tik tikiuosi, kad mes iš tom komandom turim šansą, nes mes, mano giliu įsitikinimu, mes turim labai brandžią sudėti ir noriu tikrai pasidžiaugti už tą patį ir Lekavičių pirmose rungtynėse gal kiek perdegė Jakubaitis, nes tai dar amžius ir panašiai, bet Grigonis subrendęs lyderis komandos antroje pozicijoje, trečioje pozicijoje turim tikrai gerą ir didelį pasirinkimą nuo Butkevičiaus, Kuzminsko ir Brazdeikio, tai tikrai mes turim, jau nekalbant apie Joną, kuris yra komandos vedlys ir psichologinė ir krepšinio ir žaidybinė prasme, tai manau mes turim labai, sakau, labai labai gerą sudėtį žaidėjų, senai neturėjom tokios sudėties, kuri gali kovoti dėl aukščiausių tikslų. Taip, pakalbam gal tada apie mūsų dar sudėtį, apie Igną Brazdeikį užsiminėt. Šiandien minus 2 balai Igno Brazdeikio rezultatas, aišku, jis ir žaidė 13 minučių, nėra taip daug. Čempionate kol kas toks banguojantis, 8 taškai prieš Sloveniją, bet tik 5 naudingumo balai prieš prancūzus, 3 naudingumo balai prieš vokiečius, 6 šiandien minus 2, draugiškose rungtynėse jis atrodė toks... Ir efektyvesnis žaidėjas, ir toks solidesnis, labiau savim pasitikintis, čia toks įspūdis, kad irgi kaip ir visa Lietuvos rinktinė, taip ir Ignas Brazdeikis iššoko truputį kito lygio kovas, kur save dar turėjo surasti, pavyzdžiui, žaisdamas vėliau Žalgirį pas Kazį Maksvytį. Be abejo, manau, jisai yra remia savo žaidimą elementare brutale fizinė jėga. Kūnų, turi gerą kūną, gerą greitį, gerą prasiveržimą į kairę pusę, kuri daug naudoja, nors vat, ir žaidžiant ir su tais pačiais svegrais ten ir su Juodkalnyje ir su vengrais išvyko dėl pasaulio kvalifikacijos, tai įmetė ir svarbu tritaškį labai, ir prasiveržimo į dešinę pusę, čia Vilniui praėjo labai svarbu metimą įmetė, bet viską remia, kad aštrus prasiveržimas nusistumė, tuos keglius išsimėto, ir prieš tas silpnesnės komandas tas veikia, šiai dienai dabar gal pritrūksta kažkur tai erdvės, šiuo momentu, plus aišku, nepamirškim, kad jisai žaidė prieš labai gerus oponentus, prieš labai gerus priešininkus, tokio panašaus fiziškumo ir dabar vis tiek jam reikia surasti, sukurti daugiau vietos ir daugiau erdvės, pasižiūrėti prie pasikeitimo, užakcentuoti tos dalykus. Ten, aišku, gal Amerikoje šiek tiek paprastesnis, primityvesnis krepšinis, čia sudėtingesnis yra, bet fizinė prasme jis tikrai yra labai konkurencingas ir manau turi galimybės žaisti aukščiausių lygių ir tikiu, kad jis tą galės įrodyti. Tai čia turbūt, žinai, gaunas taip, kad tiek Ignui Brazdeikiui, tiek visai Lietuvos rinktinėje dabar, jeigu pavyks prasimušti į atkrintamąsias, dabar aišku laikysim kumščius rytoj, kad viskas gerai sukristų, kad patys nukaltume bosnius, bet jeigu pavyks, ten mūsų greičiausiai laukia pirmajame etape aštuntfinalyje ispanai arba turkai, man būtų labiau panašu į turkus,
Dar toliau gal kroatai, gal italai, kažkas va tokio lygio ketvirtfinalį, jeigu praeinam tą aštuntfinalį. Kitaip sakant, šita grupė, šita mėsmalė, jeigu mes iš jos išbrendam, kad ir ketvirti, duok dievę tą ketvirtą vietą mums, yra tobulas pasiruošimo etapas lemiamoms čempionato kovoms, do or die rungtynėms, atkrintamosioms, tiek Brazdeikiui, tiek Jokubaičiui jau truputį apšilus kojus nusiemus tą naštą, apie kurią jis taip ilgai kalbėjo, tiek visai Lietuvos rinktiniai. Tai yra absoliučiai tobulas pasiruošimas. Aš tokia darau net išvadą, kad išeisim iš čia, ten play-offose mums bus, nu, okei, okay, nebus lengva, bet bus gerokai lengviau po tokių mahalkių su slovenai, su prancūzai, su vokiečiais. Nesutinki su tuo. Ne, tai patirtis, aišku, jei iš to pasimokai, jinai yra neįkainuojama, bet tris kart mes kažkaip tuo pačiu keliu nuėjom, tai nei pirmą kartą nepasimokėm, nei antrą, ir vis tiek ten ir su slovenais, 5-1, man atrodo, pirmavom. 7-8-7-3 net buvo, mūsų 5 taškai buvo. Mes turėjom tą persvarą, nesugebėjom išlaikyti, ir tie dalykai, sakau, tas laimėjimas galo, tai ar mes iš to išvadas padarysim, kodėl mes pralaimėjom, kur mes turim akcentuoti, ne tik polime, bet gynyboje, kad pasikeitimo trūko, kai kur ten boksauto trūko, kai kur, bet vis tiek galų gale, kodėl mes neužpuolėm, kur mūsų turėjo akcentai būti prie vieno, prie kito, koks įsidėstimas turėtų būti ir panašiai, ir to neįvyko ir su prancūzais ir to neįvyko su vokiečiais. Nu, ten, aišku, galim dabar čia riekaut, kad ta bauda, ten dar kažkokia trečiam kelinį, man atrodo, ta bauda ten. Prieš ką? Nu, bauda nedavė mums techninės mesti. Tai ten gali sakyt, bet sakau, kaip ir minėjom anksčiau, ir teisėjų darbų nusiskundimų daug komandų skundžius, tik sekretariato, to labiau, aišku, nesuprantama, kaip signalizavo sekretariato komisaras, vadinamas, signalizavo, kad negalima, kad reikia duoti mes, bet paleido laiką ir toliau viskas vyko. Tai, nu, Kęstutis Pilipauskas šitą situaciją pavadino antgamtišką. Pavilonis irgi gerą frazę girdėjau šiandien, kur pas kolega Delfi, atrodo, laidoje kalbėjo, sako, neįtikėtina, kaip ir teisėjai, ir komisarai šitą dalyką praleidžia, sako, taip paprastai tiesiog nepaleidė laiko, paprasčiausiai elementariai, nes turi pereiti per bent kelias akis, kad toks dalykas prasprūstų. Tai prasprūdo pro visas akis, kiek buvo įmanoma tas techninės pražangos metimas, žinai. Jo, bet grįžtant prie tų svarbių rungtynių, kurios yra gyvenk arba mirk, tai jos aš vis tiek ten papuls irgi nominaliai stipriausios komandos iš tos grupės. Ir aišku, mes matėm, sužaidėm su ispanais dvies rungtynės, ir jei mes ant jų, man būtų smagiau. Aišku, dabar vėl mes šuoliuojam į priekį labai, ir mus tikrai gali dabar pradėti kritikuoti, kad mes kalbam apie to, ko gali neįvykti, ką pirmą reiktų padaryti pirmą žingsnį. Tai todėl, aišku, smagiau būtų, jeigu mes kalbėtumėm jau po Bosnijos rungtynį, po rydienos, nes tai yra tos čia būtent tos rungtynės gyvenk arba mirk mum. Tai mes tų rungtynių būsim sužaidę, jau sužaidę būsim prieš sekantį etapą, kur jos bus toks pačios vertės. Tai mum ir šitai jaunai komandai, Kuzminskas šiai vyriausias žmogus. Ne tokia ir jauna komanda. Nu, tai aišku, brandi komanda, brandi, pavadinkit. Įžaidėja, sakykime, jaunas. Taip. Nu, tai manau, kad mes jau galų galę turėtumėm, net ne tik pagal tikimybių teoriją, kad tris kart iš eilės pralošę tokias rungtynės, jau ketvirtą turėtum pagal tikimybių teoriją laimėti. Ne, turėtum kažką padaryti iš savęs, kad tą laimėt, kad turėtų būti tikslinis žaidimas. Ten ir ten tie taškai būtų sužymėti, kur mes turim persvaras, kurias turim išnaudoti. Tiek gynybė neprasme, tiek polimo prasme, kad mes, aišku, su vokiečiais buvo smagu matyti, kaip mes pradėjom tiksliškai žaisti ant Jono ir kišti jam kamuolius į vidų. Pradžia rungtynių šiandien su vengrais buvo lygiai tokia pati, kad paprastas elementarus derinys ir atsidengimas į pusiau kampą ir įmetimas Jono Nuso, kad Jono dvigubina, iš karto sukūrėme persvarą, kamuolys rotuoja, įkerta, ir ten pasidarom laisvą metimą, kur
turim tikrai neblogų ir metikų, kurie gali realizuoti tuos dalykus, plus dominavimas po lenta. Nu, natūralu, ten, aišku, sunku rasti stipresnę vietą pas vengrus, nes mes pilnai dominavom kiekvienoje pozicijoje. Ten sunku net ir kalbėti. Jo, nėra ką ir kalbėti. Geriau pakalbėkime apie rytojų. Vat, pavyzdžiui, Bosniai. Mes žinom, Nurkičius, Musa, Robertsonas, viskas aišku. Bet tai, žiūrint į tai, ką mes turim jiems atsakyti, nu, labai aiškių jų pranašumų kažkur įžiūrėti sudėtingai. Lietuviai yra akivaizdžiai stipresnė komanda ir 10 rungtynių maratone turėtume kokias 7-8 pergalės ko gero prieš Bosnijos rinktinę. Tai dabar klausimas, kur Bosniai mus gali mušti, per kurią vietą? Be to, kad mes jaudinsimės, o jie tarsi nėra tų rungtynių favoritai. Nu, aš manau, aišku, centro pozicija, ne, aš manau, kad nereiktų statyti, labai, man, aš, at, nežinau, kam čia sakiau, kad man labai patinka amerikiečių psichologija ir taktika, nes jeigu tu turi savo komandą ir tu ją tiki, tai nesvarbu, ką žaidžia kiti, tu žaidi tą, ir jei tu jautiesi ir esi stipresnis, tai jie turi reaguoti į tavo veiksmus aikštelėje, o ne tu. Tai jau užduoda toną, nes tu vis laikėsi žingsnių priekyje. Tai aš nematyčiau, kad mes turėtumėm kažkaip tai reaguoti į jų žaidimą. Mes, aišku, turėtumėm eliminuoti laisvus žaidėjo metimus. Mūsų centras neturėtų stovėti po krepšiu ir saugoti krepšio, kai jo dengimasis stato užtvarą ir taip sukuriame persvarą ir erdvė metikui. Mes turėtumėm pakilti galų gale nesikeisti, bet būti su iškelta ranka, nes jis labai mažas, tai mums suteikia papildomą privalumą, kad mes turim dar galimybės atsitraukti, kada mūsų gynėjas lenda iš užtvaros, ir, nes tikrai mažas žmogus, jam sunku susikurti erdvę, tik tai mes sukursim erdvę, nedabėgdami, nedadarydami kažkokio darbo. Tai aišku, Musa šiandien sužaidė labai prastas rungtynės, visa Bosnė sužaidė rungtynės, aš manau, irgi ten tas stresas irgi jam davė savo, manau, lygiai toks pats stresas bus pas juos rytoj, bet mums, aišku, stresą geriausia nuimti yra juodų darbo, aš siūlyčiau spausti po visą aikštę ir varginti, nes jie akivaizdžiai neturi suolo, tai jie... Ir šiandien turėjo sunkias rungtynės, kur jau turėjo pavargti. Nu taip, nors, aišku, pusė rungtynių žaidė aikštę gynėsi, tai kad kas leidžia pasitaupyti gynyboje, bet tada, aišku, tu prarandi įtaką atkovotiem kamuoliam, tu netitveri, nes atitverinėjai artimiausia, leidysi bėgėti, tu tik stovi, tai yra tų pliusų, yra minusų, bet šiaip, aišku, taupant jėgas, tai galėjo pasitaupyti ir prie dviejų didelių prancūzų, kai ypač, kai nežaidė jie buselė, gal ir logiška statyti aikštę, nes neturint ten, įžaidėjų, jei žaidžia LBC su Fournier, tai vienas metikas nominalus, o visi kiti, tai tokie, nuo kurių gali trauktis ir parizikuoti, tai manau, gal ir logiškai treneris elgės ir taupant jėgas, bet mano nuomonė, mes turim spausti ir žiūrėti išnaudoti, aišku, į Nurkičius labai nepaslankus ir plus žaisti Nurkičių varginti tiek polime, tiek gynyboje, žaisti per mūsų centrus, ta prasme, ne tik tai varginti Joną, kad jisai vien centruotų prie Nurkičių, bet pick and roll prasme Nurkičius negali negintis prieš mūsų staigesnius įžaidėjus, tiek prieš Luką Lekavičių, tiek prieš Jokubaitį. Manau, jie atakuoti reikia, kad jis rinktųsi pražangą, kad jis išeitų, jie neturi nominaliai panašaus centro polėjo ir tada išėmi vieną grėsmę, žiūri, kaip eliminuot kitą, bandyti iškeitinėti jų Robertsoną, kad pasikeistų ant mūsų didelį, iš karto kišti kamuolį į apačią, kad arba dvigubinimas būtų, arba bauda. Ir tu, ta prasme, tuos pavojingiausius žaidėjus mes turim išiminėti, plus varginti juos agresyviai atkeitinėti nuo kamulio, pirmą pasą, kad net priiminėjant kamuolį jie vargtų, aukotų jėgas ir tie tas metimų taiklumas automatiškai kristų. Ir manau, kad jei išlaikytumėm intensyvumą tiek gynyboje, tiek puolime, tai nu, mano matymu, jie turėtų, jei nenumirtų ten 30 minutę, tai 35 jau neturėtų jėgų lošti ir aišku, net prie lygaus rezultato mes turėtume milžinišką persvarą jėgų prasme, kurią reiktų tik realizuoti, bet aš manau, kad nebus, nedeisim iki to ir manau, kad, aišku, nors nepatogus labai laikas žaisti pusę keturių, jis toks
toks nei vakaras, nei rytas ir toks gaunasi dažniausiai žaidėjai miega šitų laiku, nes ruošiasi rungtynėm arba kelia. Netikėtina, kad nėra arba, nie paros, ne, tolisėti nuo vienų iki kitų rungtynių. Jo, tai ten porą valandų daugiau turi Bosniai poilsiui, bet manau, kad mes turim akivaizdžią persvarą ir suolelio ilgio prasme ir manau, tikrai mes turėtumėm išeiti iškelę galvas po šito susitikimo. Maikas Braunas čia visai neseniai, NBA treneris pasakė, kad apie Joną Valančiūną ir Domantą Sabonį, kad jie kartais galėtų žaisti ir drauge, bet aš bandyčiau daugiau žaisti su jais atskirai, kad vienas būtų aikštėje, o kitas ilsėtųsi. Jonas Lekšas po rungtynių su Slovenija, kur pačiame gale JV ir Sabas buvo vienu metu aikštelė, irgi sakė, kad na, jis nemato Jono manimų, nemato Domanto Sabonio ir Jono Valančiūno aikštelėje svarbiausiam lemiamom akimirkom kartu. Kaip pats Tomai įvertinat va, šitą dviejų mūsų blokštų sąveiką ir realiai, ar jūsų treniruojamai komandai tai būtų duetas, kuris žaidžia svarbias atkarpas dviesi aikštelėje, lemiamas minutės? Nu, aš manau, jie gali žaisti, bet aš sutinku, kad jie, nu, mes prie šininio krepšinio mes turėtumėm, aišku, su Saboniu žaidžiant penktoje pozicijoje galima daug dažniau keistis ir tą išnaudoti tiek gynyboje, tiek polime ir po pick and roll'o jis gerai ir įveržiasi ir veidų į krepšį ir išsikeitimo prasme gerai užcentruoja, bet mano nuomonė, jei jau statom tos abudu žmonės ir dažniausiai stato, dabar pradedam vis laik rungtynės praktiškai tokiu pačiu penketu, bet tada lengviečiau sudėti, nes aišku labai svarbu įsidėstymas tų dviejų žmonių. Kaip jie įsidėsto, bet tada turim turėti tris nominaliai metikus ir labai, tai aišku, gerai, kad ir Lukas ar Jakubaitis, jau nekalbu apie Grigonį, bet dar manau, kad turėtų tas būti greitas toks metikas, toks kaip Rokas Giedraitis arba Mindaugas Kuzminskas trečioje pozicijoje, kur išplėstų gynybą ir leistų tiem, nuo kurių negalima atsitraukti ir jie galėtų ten dominuoti po lentą, gerai įsidėsčius, jie vienas eina į galą, kitas kerta į vidurį, kyla į link baudos ir tada mes galime ir kamolių, turėtumėm ir kamolius laimėti su šitais dviem žmonėm, dominuoti turėtumėm kamolius. Aišku, bet su slovenais mums nesuveikė šitas, nes manau, kad gal pritruko šiek tiek to tikslinio žaidimo, nes tiek Tobiai, tiek Čančaras, abudu yra dideli žmonės galintys pataikyti iš toli, o Čančaras ypač geras metikas ir jis mus baudė iš tikrųjų. Ir mano nuomonė, man gal pritrūksta to tokio, kad kas buvo paskutinėse rungtynėse šiandien ir su vokiečiais, kad pradėm rungtynės ir tu matai, kur koks yra tikslas vat vieno ar kito derinio, pradžia rungtynių užduoda toną, kad mes žaidžiam per Joną, norim, kad vat, kas ir gavosi gale, su vokiečiais jie prarado taisą, taip, tai ir NBA žaidėjas, ir Jonas uždominavo, ir mums vieną kitą žaidėją rungtynių metu išimant pagrindinius, kurie nedaro rezultato, tai yra pliusas, vienas pliusas, kitas pliusas ir taip suleidė silpnesnius normaliai žaidėjus, tai aš matyčiau tą tikslinį tokį žaidimą, tai aišku, aš irgi žaisčiau, manau, kad su šiai dienai, su Saboniu ar su Jonu penktoje pozicijoje, tik kartai žaisčiau abiejais, nes tai... Čia gal bėda, kad vienam iš jų sunku pasakyti, kad tu neįsi į aikštelę, tarkim, starto penketė, arba kad apskritai abu nori žaisti. O tai kas, kad jie nori, tai mums reikia laimėti. Nėra tas dalykas. Kad, tai gal ir nori, nu tai bet čia... Jų pačių poreikis yra didesnis, negu trenerio sprendimo gale. Baikit, tai poreikis yra laimėti, tai aš nežinau, kaip yra paaiškinama, kaip yra sutariama ir panašiai. Nu, taigi, nu, čia pats pirmutinis yra tikslas ne asmenis poreikis, o yra bendras poreikis, teisingai, tai bendras poreikis, jei yra logiškai pagrindžiamas, tai neturėtų būti klausimų, nes mes... Nu, pavyzdžiui, jeigu viens iš jų yra nepatenkintas, kad, tarkim, žaidžia mažiau, arba jisai startė, o ne jisai startė. Nėra, kad tai dar labiau, kad tai dar būtų didesnė žala rinktinė. Kad nepatenkintas, nu tai jis turi būti patenkintas, nu tai ką reiškia nepatenkintas, taigi čia ne pasižaidimo čempionatas, čia yra pasižaisti, yra galima ir kitur, nu kad... Nes taip dažnai visi šnekam apie tai, kad jie dviesi aikšteliai tarsi per sunku, per stiprų,
kad po vieną būtų geriau, bet kiek trenerių be buvo, vis tiek jie žaidžia dviesi. Ne, tai nedaug tų ir trenerių be buvo, tai trys. Nu, nežinau, nu, aš matyčiau tikrai, nemanau, kad čia yra čia elementarus komunikacijos ir pagrindinio klausimas, tai jei žais ir vienas, ir kitas, ir tu vis tiek gali išdalinti tą laiką, kad abudu žaistų nominaliai po 25 minutės ir tą laiką pilnai realizuoti save, tai nu, antras dalykas, aš tikrai norėčiau matyti, kad rinktiniai žaidėjai prašytų keitimo, aukotųsi ir tikrai, nu, žaidžiant 4-5 minutės, jei tu nepavargsti, reiškia, tu nedirbi pilnai, nes nu, paimk, kad bėg... Trūksta dabar šito? Paimk, kad bėg greitai 5 minutės. Nu, po 3 minučių prašysi keitimo, nu, tai aišku, jei dar lauksiu išgersi. Jo. Alkoholinis švydrių. Nu, tai jei tu bėgsi šoksi 100%, tu prašysi keitimo, tai aš nemanau, čia yra tik intensyvumo ir išreikalavimo klausimas, o ten ar patenkintas, ar nepatenkintas, taigi čia ne ta vieta rinktiniai, kad tu turėtum gerai gal jausti. Gal taip ir nėra, gal mes tiesiog, nu, štai, gal, aš tiesiog spėliojau, kodėl. Gal perdėta yra, bet aš matyčiau ten šiai dienai, sakau, aš tikrai matau, kad ir Mindaugas Kuzminskas yra gyveniviškoj formoj, ypač su slovenais, pirmas rungtynės, tai žaidė dieviškai ir sakau, ir Rokas Giedraitis pirmas dvies rungtynės, nei vieno ten momento nebuvo, kad išeitų ir kažką sugadintų ir irgi tikrai buvo visi sprendimai geri, visi metimai geri, greitis, agresyvumas, viskas, sakau, mes turim tokią, nu, tų dvimetrinių tą tokią liniją, tas Butkevičius labiau gal gynybinis, bet irgi iš spoto gali tai iš vietos gerai pataikyti, gerai prasiveržti, gerai gintis, gerai keistis gali. Daug dalykų mes turime, suaktyvintum savo žaidimą labai ir suintensyvintumėm. Tai manau, tai yra dideli privalumai šiai dienai, bet nu, yra kaip yra, nu, nežinau, aš ten vidinės tos virtuvės ir šiai dienai mes galim tik spėlioti. Šiaip dar labai smagu už Domantą Sabonį šiandien pagaliau sužaidė tokias rungtynės, kaip mes jį matėm vasarą pasiruošimo cikle, pasaulio čempionato atrankoje. Pradėjo čempionatą sunkiai su slovenais 3 balai, su prancūzais 8 balai, su vokiečiais 11 balų, jau kažkas geriau, bet taiklumas ten irgi toks 4-2 iš 9. Šiandien, aišku, varžovas ne to lygio, bet visi 7 taiklus metimai iš žaidimo, tarp jų ir vienas taiklus 3-taškis, pagaliau Domas ir su vokiečiais, ir su vengrais 1 3-taškį įsūdė, 30 naudingumo balų, tai galbūt tokios rungtynės jam pačiam bus kažkoks tai atskaitos ir atspirties taškas žaisti čempionate oficialiose rungtynėse, taip kaip jis tai darė pasirengimo cikle ir pasaulio čempionato atrankoje iki Eurobasketo. Tarp kitko, rytoj yra kosminė diena Europos krepšinio čempionate. Jeigu iki šiol būdavo taip, kad ai, čia laukiam 1-2 rungtynių per dieną, nes tik tiek bus įdomu, tai rytoj A grupės mačas turkai su ispanais 14:30, tada 15:30 Lietuva kala su bosniais, čia mums yra svarbiausias čempionato mačas ir vėl su bosniais, ir vėl lemiamos rungtynės. Bulgarai su belgais, okei, čia galima šitą praleisti, bet paskui iš karto prancūzai su slovenais, grandų kova, tada Sakartvelas su Juodkalnyje, irgi rimta kova, tai irgi aktuali mums A grupė ir Vengrija su Vokietija 21:30, tai bus į ką pasižiūrėti. Nu, o paskui jau smagiausi dalykai, aš galvoju, kad mūsų vis tiek tai dar laukia, nes kažkaip tai būtų sunku patikėti, kad tiek daug prašnekėja apie ateitį. Kurią čia vietą užimsi mane, staiga baigtume viską tiesiog penktoje pozicijoje ir nebeturėtume apie ką šnekėti iki rugsėjo 18, ką? Tada uždaryti reiktų tas Palmyros horoskopus, jums uždaryti reiktų tą skirelį. Bet gerai, bosinį paskaldė, ką malgu šitoje grupėje, bet kuriuo atveju. Dar, gal jie dar paskaldys, gal mes ne viską sužinojom, bet tikėkimės, kad jau tik tai tiek, jo? Tikėkimės ir manau, kad mums vienas dalykas, kas mums duoda nuorodą rydienos rungtynėmis, tai prancūzų atletiškumas. Prancūzų atletiškumas neleido atsiskleisti Musa, neleido atsiskleisti Robertsonui žaidėjui. Tai manau, tie dalykai, kibumas, agresyvumas, jie lems labai daug. Ir aišku, lems, aišku, teisėjavimas daug, ten baudų traktavimas, ten visų tų dalykų, daug kas lems, visos detalės. Bet manau, mes negalim pervesti rungtynių
į paskutinės minutės ir, ir kažkokį tai sėkmės ar nesėkmės variantą. Mes turim turėti viską savo rankose, kontroliuotai, kad tas persvaras sukurtas va, tai, tai, tai ir su ta pačia Slovenija ir, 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 ir su Vokietija, su Prancūzija, kad nu, tikiuosi, kad nepasikartos. Mes sukūrę persvarą, pasidarę persvarą, ją sugebėsim išlaikyti, nes jinai nu, kuriama 30-35 minutės, o per lengvai atiduodam, bet, bet sakau, vat, nuoroda tai tikrai nebloga, nes, nes atletiška komanda, didelė komanda su, su Goberu, su Prie ir, ir, ir Jebuselė su ta priekinė linija ta dominavimu ir polenta ir, ir kibus gynėjai neleido atsiskleisti, tai manau, manau mum irgi daug klaidų darė Bosniai, daug skubotų metimų, tai mum taip, jei išlaikysim, aišku, mes, sakau, suolą turim, mes gerus žaidėjus turim, mes labai gerą perimetro liniją turim ir, sakau, džiugu, kad ir Grigonis geroj labai formoj ir visi tikrai demonstruoja labai neblogą pasitikėjimo lygį ir šios rungtynės, manau, kad dar daugiau įputė pasitikėjimo, va, tam pačiam, kaip ir minėjai Domantui Saboniui, kad sužaidus vis tiek užsifiksuoja giliai galvoje, kad Aš tikrai galiu geriau žaisti ir pats ir savo įrodo, ir kitiem įrodo, kad vat, galiu taip žaisti ir manau, kad viskas bus. Gerai, taip. Nešim mes tos bosnius, nėra čia kas suks. Jo, kiek įstatymai čia, jūs čia irgi remia kažkokį įstatymą. Kažkas tai čia remia, aš dabar net neprisimenu. Šiandien tai tikrai foras, taksi, kaip tik pats aš dabar važiuosiu ir namo ir aišku, švidurio nealkoholinis. Nealkoholinis. Nu, nes jį čia įpilta, man atrodo, į tą vidų ten su tą. Į šitą įpilta, bet šito mes dar negerim. Gerai, iki.